Sveiki gyvi, mylėjai, čia Alko video radijas ir laida Mes ir jie lietuviško kodo Sankt Peterburge paieškos. Išties mes esame šiame istorinėme mieste, lietuvių namuose, Gorachavaja gatvėje, kur vyksta Rusijos lietuvių bendruomenių pirmininkų konferencija. Ir pertraukos metu susitikome su dviem garbiais tautiečiais iš Krasnojarsko. Tai Krasnojarsko regioninės lietuvių tautinės kultūrinės autonomijos Lietuva pirmininku Antanu Rasiuliu bei vicepirmininku Sauliumi Sidaru. Sveiki gyvi, gerbiamieji. Sveiki. Labą dieną. Na ir pradėkime galbūt, Antanai, mūsų pokalbį, mes, ką jau čia slėpsime nuo mūsų klausytojų ir žiūrovų, esame pažįstami turbūt 25 metai, paskutinį kartą Krasnojarske buvom susitikę prieš 19 metų, kai jūsų bendruomenė, bendrija šventė penkmetį. Kokia šiandien yra Krasnojarsko lietuvių bendruomenė? Aš čia taip vardinu šitą pavadinimą organizacijos pačia bendriausia prasme. Taip, suprantu. Reiškia, tai bendruomenė, sakysim, liko gal tą patį toj prasme, kad, reiškia, pats vidurys tos bendruomenės išliko iki šiol. Daug, aišku, mūsų bendrijos narių jau išėjo amžinybėn, kadangi amžius ir taip toliau lygos, bet bendruomenė plečiasi tuo, kad ateina nauji nariai, reiškia, įsijungia į bendruomenišką veiklą. Ir džiugu, kada per mūsų susibūrimus žiūri į salę ir matai naujus veidus, tai čia labai džiugu. Ir ateina, žinai, ateina šeimomis, daleiskim, atėjo tėvas, sūnus, dukra, reiškia, sūnaus, du vaikai, tai čia jau iš karto kiekis bendrijos ant kiek priaugo. Tai vat taip, ateina jauni žmonės, kurie, sakysim, prieš tuos 19 metų, kai mes buvom susitikę, jie, reiškia, dar tik, gal tik buvo tik gimė. Vystyklose. Arba vystyklose, taip. Va, tai vat čia gana tokis pozityvus veiksnys. Antanai, kad dalis žmonių išeina amžinybė natūralu, beveik 20-25 metai nuo bendruomenės įkūrimo. Kiek sugrįžo į Lietuvą ir mane stebina truputėlį, o iš kur Krasnojarsko krašte atsiranda naujų? Tai, kiek aš žinau, ten į Krasnojarską iš Lietuvos nelabai emigruoja. Nu taip, teisingai, ten savanoriškai niekas nevažiuoja. Reiškia, ir mūsų bendrijos gretos pildosi tik tais, reiškia, nariais, kurie arba, vat, kaip aš sakiau, prieš 19-20 metų jie tik buvo gimė, va, tokiais, arba tie, kurie jau, sakysim, buvo ir suaugę, paaugę, bet jie nežinojo, kaip tai informacija praėjo jų ausis ir jie, nu, o paskui atsirado ta informacija dėjo iki jų ir jie, sakysim, kaip ir ieško savo tų glaudžių ryšių su Lietuva ir nori juos palaikyti ir todėl jie ateina. Sauliau, o kokie yra Krasnojarsko lietuvių bendruomenės nariai? Man įdomu jų, tarkim, vidutiniškai, išsilavinimas, specialybės. Kas juos jungia, galbūt dar kažkas jungia be to, kad yra lietuviai? Nes, na, lietuvybė tai yra gerai, bet pasižiūrė, kad esi lietuvis, o kas toliau? Kuo jūs susiimate bendruomeniai? Taip, jūs norite sužinoti,
kokia motivacija susiburti toje bendruomenėje. Jūs labai puikiai supratote. Iš tikrųjų, aš tiesiog ir iki šių laikų nepažinau tos motivacijos. Todėl, kad aš savyje nežinau, kokia ta motivacija yra. Vat traukia mane į lietuvybę. Ir viskas, palaikyti traukia. Ir jaunimas, kada sužino daugiau apie savo senelius, apie savo tėvus, apie protėvius, kodėl tai ateina į mokyklą ir dominasi, kame čia dalykas, kaip čia buvo istorija vyko, kaip viskas, kokie reikalai buvo. Nu ir vat tokiu būdu ir jie įsitraukė. Ir per kultūrą mes bandom įtraukti kuo daugiau jaunimų. O, Sauliau, kaip Krasnojarsko krašte atsirado lietuviai? Nes, tarkime, yra nebūtinai visose Sibiro miestuose vien tremtiniai. Yra miestų, galbūt Novosibirskas ir Tomskė, sakysim, buvo mokslininkai, kurie atvažiuodavo savo laiku iš Lietuvos arba tarnavę tenai, o Krasnojarsko krašto lietuviai turbūt vien tremtiniai ir palikonis. Ne, ne vien, ne vien. Yra atskiri lietuviai arba lietuvės, kurios ištekėjo už karininkų rusų. Yra net ir tokie žmonės, kurie šiandien iš Lietuvos atvažiavo į Rusiją gyventi pastoviai pagal Putino programą. Bet tai čia vienintelį tokie žmonės. Daugiausia, žinoma, tremtinių, buvusių tremtinių, jų palikonių. Žinokite, kad Krasnojarsko krašte mažiausia mes suskaičiavom apie 300 lietuvių gyvenviečių. Tai jūs įsivaizduokite, vien tik 48 metais buvo ištremta virš 40 tūkstančių lietuvių. Nu tai trėmimai tęsėsi iki 53-ųjų, todėl jų ten susikaupė daugiausia. Jeigu prisimenate žemėlapį, kurį rodė gerbiamas ambasadorius, tai ten, kur Krasnojarsko kraštas ir Irkutsko sritis, ten daugiausia taškų tų tremties vietovių. Va. Tai iš tenai, o ar visą kraštą įmanoma apimti vienai bendruomenį, nes Krasnojarsko kraštas turbūt yra didžiausias rytis Rusijoje. Antanai, turbūt didžiausias rytis Rusijoje, gal Jakutija dar didesnė? Dabar didžiausias Krasnojarsko kraštas, net už Jakutiją didesnė. Tai praktiškai, kaip jūs galite apimti kitus kraštus? Arba kita bendraugija, kuri yra, tarkim, už kokių 2000 kilometrų. Ar vis dėlto daugiausiai koncentruojasi pietinėje dalyje? Taip, aišku, kad čia visas gyvenimas sukoncentruotas Krasnojarsko krašte, Krasnojarske ir aplink jį, reiškia, kokiu ten 50-100 kilometrų tokių radiusų. O gyventojų tankumas Krasnojarske krašte jis toks, kad... Nu, dvi dienas gali eiti nuo kaimo iki kaimo. Iki kaimo, taip. Taip, reiškia, ir todėl aišku, kad kada tai buvo nedidelė bendruomenė šiaurėje Krasnojarsko Igarkoje. Bet ten išvažiavo iš tos Igarkos beveik visi lietuviai, ten liko ant vienos rankos, galima suskaičiuoti, kiek liko tų lietuvių Igarkoje, ir Igarka aplamai. Į kaip miestas, kada tai... Aš sudėgė. Baigs savo egzistavimą, ar ne? Taip, aš prisimenu Igarką, kada joj buvo, reiškia, 36 tūkstančiai gyventojų, o dabar 5 tūkstančiai. Nu, tai vat... jau kaimas didelis tik tai. O iš tikrųjų, Sauliau, tai jūs minėjote, 300 buvo, o tai kas dabar? Kas dabar? Paskui klausykite, lietuviai visi buvo paskirti į miškų pramonę. Nu, kur auga miškas? Žinoma, pietų šiltuose kraštuose.
Va, tai ten, kur Igarka, ten jau buvo apdirbimas tuos medienos, kurią plukdė Jenisėjumi iki to pačio miesto, o toliau jį plaukė į užsienį. Va, todėl visi koncentruoti lietuviai ir buvo pietų miesteliuose, kaimuose, arba nauji kaimeliai pastatyti, kurių ir visiškai nebuvo žemėje. Va, tai taip. O kapų daug išlikę, dabar čia Lietuvoje organizuojama laiks nuo laiko, kad yra kas met, misija Sibiras, tvarko kapus, man pačiam dar teko iki to ne vieną ekspediciją organizuoti, tvarkyti, bet juk Rusijos platybėse tai turbūt daugiau simbolinis aktas, negu iš tikrųjų lietuviškų kapinių, na, bent tam tikros pastebimos dalies sutvarkymas. Nu, matot, jeigu skaičiuoti, kiek buvo gyvenviečių, tiek ir kapaviečių pasiliko, bet viena kapavietė kitai negali būti prilyginama, todėl, kad, sakysim, Igarkui beveik 600 lietuvių kapinėse guli. O kitose vietose vienas, du, trys, o trečioje vietoje jie išbarstyti tarp rusiškų kapinaičių. Nu ir, žinote, mes darom atranką, kur tikri, geri, gražūs, dideli lietuviški kapai dar pasiliko, mes juos ieškom, paskui ilgą laiką dirbu misiją Lemtis, turbūt girdėjote. Va, jie sustatė sąrašą, sudarė sąrašą tokių kapaviečių, tai mes lankom ir tas kapavietės, ir atrandam naujas. Ir šiandien mes tiksliai nežinom, kiek jų likusių kapaviečių Krasnojarsko krašte. Antanai, kuo užsiima lietuviai susitikę bendruomenėje, draugijoje? Štai Saulius Sidaras yra tuo pačiu ir mokyklėlės. Kuratorius, vadovas, reiškia, yra mokyklėlė. Ar yra koks ansamblis, tarkime, ar yra koks šokių ratelis? Na, vis tiek susirenkate, kažką turite veikti, ne vien tik žiūrėti vienas į kitą. Nu taip, reiškia, pirmą, ką aš, sakysim, padariau, kada tapau pirmininku, tai vat, ir buvo mano pirmieji žingsniai, tai suburti tokį kolektyvą, dainuojantį kolektyvą, ir buvo suburtas ir choras, mišrus choras, reiškia, ir buvo, ir vat, tada, 97 metais, ir buvo, sakysim, įsteigta šeštadieninė mokyklėlė. Va, tai, reiškia, tas mūsų choras pasižymėjo dviejose dainų šventėse, pasaulio lietuvių dainų šventėse. Reiškia, pirmą sykį mes buvom atvykę 98 metais, buvo 17 dalyvių, reiškia, paskiau 2003 metais buvo, kur tai taipgi, 15, bet dabar, sakysim, laikas bėga ir chorvedė, jį jau amžiaus labai garbaus ir jį negali, reiškia, nu, ir pasikeitė sąlygos, ir čia, sakysim, jau paskutinėse pasaulio lietuvių dainų šventėse mes nedalyvavom. Kodėl? Todėl, kad tos dar likusios entuziastės lietuvių liaudės dainų, jos nesugebėjo laiku išmokti būtiną repertuarą, tą repertuarą, reiškia, nufilmuoti ir atsiųsti į komisiją, kad mūsų, reiškia, pakviestų. Va. Bet dabar, reiškia, atsirado moteriškė ir yra daug mergaičių ir vaikaičių, kurie šoka. Tai vat ir paskutinė pas mus buvo šventė, tai čia, reiškia, mes jau kaip Kaziuko mūgė nuo Vilniaus į Kauną, paskiau į ten ir atkeliavo iki Krasnojarsko. Taip, ir ten, reiškia, mes pravedėm tokią Kaziuko mūgę ir ten tas jaunimas šoko ir labai, labai susirinkusiems buvo malonu paklausyti, pastebėti, pažiūrėti.
Va, vienu žodžiu, per tą vat, Kaziuko mūgę, kuri, reiškia, nu, sakysim, vyko, kuris 5-6 valandas, tai per ją praėjo, aš taip apskaičiau, kur tai apie 200 žmonių apsilankė. Nu, tai vat, tai, gerai, o Sauliau, tai dabar apie mokyklėlę. Tai aš taip nesupratau, iki galo jūs pats mokytojas, ar jūs kaip ir vadovas organizatorius? Kasgi ten mokosi? Taip. Tai va, kas mokosi ir kas moko? Nu, atsakysiu, kad aš ir mokytojas, aš ir mokinys pats, ir vadovas. Nu, man irgi reikia mokytis. Žinokite, aš baigiau lietuviškoje mokykloje 2 savaitės 1 klasės. Daugiau lietuvių kalbos nemokinau. Ir kalbate puikiai švariai ir jūs geras oratorius. Dabar mokiniai, žinokit, ten ne tik vaikai, bet ir suaugusieji. Ir mes neišvarom iš mokyklos nieko, kas tik nori mokyti lietuvių kalbos, kas tik dominasi kalba, kas ateina. Iki 60-65 metų žmonės suaugusieji, pasenusieji, kurie užmiršo jau kalbą ten tremtyje, jie nori vėl prisiminti, vat, sako, mes važiuosim čia į Lietuvą, reikia nu, mokėti pasisveikinti, reikia parduotuvėj, ką tai paprašyti, nusipirkti, vat, papasakau, kaip mums reikia kalbėti, kaip pasisveikinti, kaip atsisveikinti. Tai va, ir yra motyvacija, apie kurią jūs kalbant, o Lietuva jums metodinę medžiagą paremė, vadovėlių atsiunčia? Taip, paremė. Ir va dabar ypatingai, kada mes papuolėm į švietimų ir mokslo ministeriją, tai čia dėmesį didelį kreipė mūsų bendruomenėm, Rusijos bendruomenėm. Nu, man asmeniškai, ne asmeniškai, neteisingai pasakiau, aš entuziastas, prisipažinsiu, aš rašau visokias paraiškas, prašymus ir žinokit, neatsakau, kad ne, neduosim, viską duoda. Gal ten sumažina, ką tai trupučiuką apkarpo, bet nieko, labai gerai viskas išeina. Antanai, apie Lietuvos ir tarkime, jūsų bendruomenės bendradarbiavimą, kadangi jinai ta bendruomenė yra jau brandi 25 metai, tai ar galima sakyti, kad Lietuva nuo pat pradžios jumis rūpinosi, ar buvo laikotarpių, kada jautėtės vieni palikti vieniši? Reiškia, nu, čia aš dar noriu pridurti apie mokyklą šitą šeštadienį mokyklėlę. Reiškia, tada 97 metais buvo, kada buvo priimtas tas sprendimas, kad reikia tokią mokyklėlę atidaryti, reiškia, pas mus buvo iš mūsiškių gretos mokytoja Janina Klevičkaitė. Reiškia, ir viskas į metus atidirbo, mokslo metus atidirbo, bet persikėlė gyventi į Lietuvą pastojant gyvenimu ir viskas nutrūko. Tada aš kreipiausi į TMIDą, reiškia, prašydamas, kad atsiųstų mokytoją mums. TMIDas tai yra tautinių mažumų ir išeivijos departamentas. Taip, reiškia, atsiuntė vieną, jau sakysim, tokio amžiaus gero mokytojo, jį padirbėjo metus, viskas, baigėsi tas, išvažiavo. Kita vasara, reiškia, vėl aš kreipiausi į TMIDą, surado man jauną mergaitę, tai aš su ją pasikalbėjau, viskas gerai, tvarkoj, ir susitarėm, kad jį atvažiuos į Krasnojarską, reiškia, jį tik baigė, reiškia, aukštą mokslą. Bet sekančią dieną man paskambino, pasakė, ne, atsiprašau, bet aš nevažiuosiu, manęs tėvai neleidžia į Rusiją, į Sibirą. Va. Tada dar tęsėsi paieškos ir suradomės dar vieną, atsiuntė TMIDas dar vieną, bet ten buvo aferistė, o ne mokytoja. Tada po to aš supratau taip, kad mums nereikia tokios mokytojos, kaip buvo iki šiol. Ir tada vat, pasikalbėjau su Sauliu ir sakau, Sauliu, nu, davai, tu pradėk ir, sakysim,
Tu pats mokysis ir mokysi, reiškia, mums nereikia tokio lygio, kad mes ten universitetinio, o kad mes galėtum tie žmonės, kurie, reiškia, nori, kad galėtų suprast, atvažiavę į Lietuvą, galėtų perskaityti ir Antanai, tai pripažink, kaip kolega, tai buvo vienas iš geriausių sprendimų, nes aš, pavyzdžiui, norėčiau, kad Saulis ir mane dar pamokytų, taip. Jeigu aš kokius metus nekalbėčiau lietuviškai. Taip ir šitas dalykas. Prašom, atvažiuokite. Tai būtinai, kai jūs švesit 25, tai būtinai ruošiuosi Alko komandą atvažiuoti tenai. Dar vienas dalykas, šiandieną buvo minima apie tai, kad tie 20 metų lyg ir šeimas išskyrė ir tarkime Antanai, tamsta pats esi kaip ir toks pavyzdys. Išskyrė šeimas neblogąją, ne visai blogąją prasme, bet atsirado galimybė grįžti ar atvažiuoti į Lietuvą, tai dalis atvažiavo į Lietuvą, dalis liko Sibire Krasnojarske. Ir paties šeima Antanai taip pat dukra Lietuvoje, sūnus Krasnojarske. Yra kažkoks diskomfortas, ar ne? Ar tai nelauktas toks sprendimas, kad vienas ten, kitas ten? Ne, tai čia savaime toks gyvenimas, sakysim, mūsų vaikų pasirinkimas. Tai čia ne mano, pas mano šeimą tokis atvejis ir pasaulio, taip pat toks pat atvejis. Vienas vaikas Lietuvoje gyvena, kitas ten. Tokie dalykai. Bet galų gale aš tai rimtai svajoju apie tą, kadangi aš sugrįšiu į Lietuvą. O ko reikia, kad sugrįžtum į Lietuvą? Ko reikia? Daug ko reikia. Dar sakysim, ne visi darbai pradėti ten baigti ir taip toliau. Ir jeigu atvirai pasakius, tai man taip atrodo ir mes sutarėm su Saulium, jeigu mes, sakysim, išeisim iš tos bendruomeniškos veiklos, tai visiškai subyrės. Kol kas taip. Nes nuo lyderių iš tikrųjų labai gaila to, kad, sakysim, taip atsitiktų. Tai ir stengiamės viską daryti, kad ta veikla būtų, sakysim, vystoma, būtų. Sauliau, jūs minėjote, kad dvi savaitės suspėjot pasimokyti pirmoji klasė į Lietuvoje. Tai vadinasi, jums buvo maždaug 7 metai, kai jūs atsidūrėte Krasnojarske. Iš tikrųjų taip. Ar ne dabar, ar lengva jums būtų praktiškai visą sąmoningą gyvenimą gyvenus Krasnojarske grįžti į Lietuvą? Nes, kaip suprantu, vis tiek Krasnojarskas jums yra jau savas miestas, o Lietuva istorinė tėvynė. Man tiesiog įdomu jūsų jausmus pajusti, ką jūs atsakytumėte. Jausmai tokie, kad gal čia net ir yra kas tai gero tame, kad vienas sūnus Lietuvoje, o antras Sibire. Žinokit, mes netrukdom ryšių, netraukiam ryšių su Lietuva ir netraukiam su Sibiru, todėl, kad ten dar labai daug pasiliko lietuvių. Jūs tik įsivaizduokite, mes buvom ten keletoje kaimų, ir paskui man pradėjo rašyti laiškus moterys, ten vyrai, padėkit man pravesti telefoną, vat pirmininkas šito kaimo neduoda man leidimų ir viską, tu paspausk, jūs tik pagalvokite, reikia ir apie lietuvius Sibiru irgi rūpintis. Taip, tai šitą suprantu, bet jūs pats galvojat kažkada važiuoti į Lietuvą? Aš Lietuvoje gyvenu ir gyvensiu, ir mirsiu Lietuvoje, bet kol kas su Sibiru negaliu išsiskirti, gal metai kiti dar ten veikla su Antanu užsiimsim. Antanai, kai mes kalbame apie Sibiro lietuvius, bet ar egzistuoja tokia vat savoka bendruomeniniai veikloje. Mesgi su pačiu, kaip seni draugai, bičiuliai, prisimename, kaip prieš 20 metus kūrėme kartu Sibiro Lietuvių sąjungą, kuri nepasirodė gyvybinga, nes dideli atstumai,
sunku susisiekti. Tai ne Lietuvoj 10-15 km nuo miesto iki miesto. Ir štai ir kalbame atskirai apie Barnaulo lietuvius, Tomsko, Omsko, Novosibirsko, Igarkos, Krasnojarsko. Taigi, ar egzistuoja kokia nors Sibiro lietuvių jungtis ir ar jinai įmanoma yra? Neegzistuoja. Neegzistuoja ir tas, vat, apie kurį tu minėjai, susibūrimas, kuris įvyko 96 metais, sakysim, kaip ir buvo tokia ant popieriaus priimta rezoliucija, kad reikia susijungti į Sibiro lietuvių sąjungą, bet taip ant popieriaus viskas ir liko, kadangi praktiškai to įvykdyti, nu, labai sudėtinga, labai, sakysim, nu, taip, jeigu teoriškai tai galima tą padaryti, bet dėl ko? Sakysim, vis tiek tokia. Visgi Rusijos visi lietuviai susibūrė Peterburgė. Taip išeina. Tai va, o mums ten vietoj sunkiau susibūrti. Todėl, kad žinoma, dideli atstumai. Dideli atstumai ir matyti vis dėlto infrastruktūrai reikalingos ir tam tikros lėšos. O tarkime, jeigu Lietuva ir remia kažkiek, tai matyt sunku būtų remti dar keletą bendruomenių Rusijoje. Kalbama apie vieną Rusijos tokią, kaip ir be bendruomenę. Taip. Na ir tada jau artėkime prie pabaigos. Ai ne, dar vienas toks klausimas. Antanai, ar tiesa, kad jūs turite kalnų slidinėjimo komandą? Taip, turim. Turim ir sekančiais metais mes būtinai dalyvausim pasaulio lietuvių sporto žaidynėse ir komanda, reiškia, kalnų slidinėjikų, aš galvoju, kad jie užims vienas iš geriausių vietų. Iš geriausių vietų. Nes jūs galite tenai treniruoti. Čia nepaprasta komanda, supranti, čia nepaprasta komanda, čia dinastija. Čia dinastija, reiškia, nuo 75 iki 7 metų. Amžiaus komandą sudaro. Tai čia Sidaro ir kompanija. O, tai čia ir jūs, Sauliau, atvažiuosit slidinė. Nu, taip, jis būtinai. Na kągi, tai mes sirgsime už jūs. Gal dėl to ir sutarėme. Ačiū. Tvarkoj, tai ačiū jums, mėlėjai, už šitą gyvą ir informatyvų pokalbį. Linkiu jums sėkmės, perduokit linkėjimus Sibiro lietuviams. Ir ko gero, iš tikrųjų, jūs turite tam šiokių tokių arba didelių arba gražių svajonių. Na ir aš turiu svajonę, kad 25-mečio proga Krasnojarske jūs švesite, o mes būsime jūsų svečiai. Nes kažkada irgi prie ištakų buvome. Tai vat, tai ačiū jums, gerbiamieji, iki pasimatymo ir likite sveiki ir primenu, kad lietuviško kodo mes ieškojome Sankt Peterburgė su čia vykusio Rusijos lietuvių bendruomenių pirmininkų konferencijos dalyviais iš Krasnojarsko regioninės lietuvių tautinės kultūrinės autonomijos Lietuva pirmininku Antanu Rasiuliu bei Saulium Sidaru. Likite sveiki, mėlėjai, likite su Alku.